Pakartoto įstatymo knyga. Tai yra penktoji Biblijos knyga ir paskutinė Toros knyga. Išėję iš Egipto, izraelitai metus pasiliko prie Sinajaus kalno, sudarydami sandorą su Dievu. Po to jų laukė pragaištinga kelionė dykumą. O išėjimo karta tapo neverta įžengti į Abraomui pažadėtą žemę. Taigi, pakartoto įstatymo knygos pradžioje, Mozė, stovėdamas priešai šią naująją kartą, aiškina jai Torą. Būtent nuo čia pradeda skleistis knygos sumanimas ir tikslas. Pakartoto įstatymo knyga tai eilė Mozės kalbų, kur jis ragina naująją Izraelio kartą būti ištikimą sandorai su savo Dievu. Knygos viduryje įstatymų rinkinys, kurie yra sandoros tarp Dievo ir Izraelio sąlygos. Kai kurie įstatymai nauji, tačiau dauguma jų atkartoja įstatymus skelbtus nuo Sinajaus kalno. Būtent tai atspindi graikiškas pakartoto įstatymo knygos pavadinimas – Deuteronomion. Tai yra antrasis įstatymas. Įstatymus supa du išoriniai Mozės kalbų blokai, kiekvienas jų taip pat susideda iš dviejų dalių. Taigi pasigilinkime, kad suvoktume, kas čia dedasi. Visų pirma, Mozė primena istoriją, pabrėždamas, kokios neklusnios buvo ankstesnės kartos, lyginant su Dievo nuolatinė malone ir pagalba keliaujant per dykumą. Taip jie neišvengė Dievo teisingumo, tačiau jis nenusigrėžė nuo savo sandoros pažadų. Po to seka eilė labai emocingų pamokslų, kuriais Mozė ragina naująją kartą būti ištikimesniems sandorai nei jų tėvai. Jis primena jiems apie 10 įsakymų, o šios skyriaus širdis yra eilutė vadinama šema. Mozė kalba, klausykis Izraelį, Viešpats yra mūsų Dievas, vien tik Viešpats. Mylėsi Viešpatį savo Dievą visa širdimi, visa siela ir visomis jėgomis. Tai tapo labai svarbia kasdienė judaizmo malda, susijęjančia visas knygos temas. Žodis klausykis arba šema hebrajiškai reiškia kur kas daugiau nei girdėjimą. Jo reikšmė apima ir atliepa į tai, ką girdi, kitaip tariant, paklusimą. O žodis meilė hebrajiškai taip pat yra kur kas daugiau nei emocija ar jausmas. Tai reiškia pasiryžimą visiškai atsiduoti Dievui, apimanti tavo valią, emocijas, protą ir širdį. Izraelitų klusnumas ir atsidavimas Dievui pasitarnavo dideliam tikslui. Klusnumas įstatymams padarys Izraelį unikalia tauta tarp kitų, taip kaip Dievas žadėjo ant Sinajaus kalno. Jie taps kunigų karalyste, o Mozė kalba, kaip tai įvyks. Izraelis turi galimybę savo paklusnumu įstatymams parodyti visam pasauliui Dievo išmintį ir teisingumą. Kita esminė šema mintis yra ta, jog Izraelis buvo pašauktas paklusti ir pasišvesti vien tik Viešpačiui. Pažodžiui hebrajiškai tai skambėtų Viešpats yra vienas. Kontekste tai reiškia, jog Viešpats yra vienintelis Izraelio Dievas, kurį jie turi garbinti ir jam paklusti. Izraelitai rengiasi keliauti į Kanano žemę, kur žmonės garbina stabus, reprezentuojančius įvairius kūrinijos aspektus – saulę, orą, seksą ar karą. Mozės manimų žmonės, garbinančius šiuos dalykus, Dievas pažemina ir sugriauna jų bendruomenės. Tačiau Izraelio Dievo garbinimas, kuris yra kūrėjas ir atpirkėjas, nuves į gyvenimą ir palaimą. Taigi, priartėjome prie didžiulio įstatymų rinkinio knygos viduryje, kurie išdėstyti pagal temas, o pirmoji jų dalis kalba apie tai, kaip Izraelis turi garbinti savo Dievą. Izraelitai privalėjo turėti vieną pagrindinę šventyklą vieninteliam Dievui garbinti. Taip pat Dievas buvo garbinamas per Izraelio rūpinimąsi savo vargšais. Pavyzdžiui, visi izraelitai turėjo 1/10 savo metinių pajamų atiduoti šventyklai, o kita 10 kas 3 metus turėjo atitekti vargšams. Tačiais įstatymais izraelitai teisingumo srityje gerokai pranoko savo tuometinius kaimynus, ir visa tai buvo susieta su Dievo garbinimu. Kitame skyriuje atskleidžiamos Izraelio lyderių, vyresniųjų kunigų, karalių charakterių savybės. Visi jie turėjo paklusti sandoros įstatymų viršenybei, kuriuos Dievas įtvirtino, siūsdamas pranašus padedančius užtikrinti, kad vadovai šiems įstatymams būtų ištikimi. Taigi priešingai nei Izraelio kaiminystėje, kur karaliai buvo laikomi dieviškais, o įstatymai buvo jų valioje, Izraelio lyderiai turėjo paklusti įstatymui bei pranašams. Toliau seka didžiulis skyrius, kuriame surašyti Izraelio civilinio gyvenimo įstatymai, santuokos šeimos, verslo taisyklės, o taip pat socialinio teisingumo nuostatai, ginantis našles, našlaičius ir svetimtaučius. Skyriaus pabaigoje dar daugiau įstatymų susijusių su Dievo garbinimu. O dabar keletas patarimų, kaip visą tai skaityti. Visų pirma, atminkite, kad Sinajaus sandoros sąlygos buvo skirtos konkrečiai senovės izraeliečiams, gyvenusiems visiškai kitokioje kultūroje nei mes. Antra, neverta šiuos įstatymus bandyti lyginti su labai skirtingos mūsų dabartinės kultūros teise.
Jie buvo duoti tam, kad išskirtų Izraelį iš kitų. Taigi turėtume lyginti pastaruosius įstatymus su Izraelio kaimynu, kaip antai Asirijos ar Babilono įstatymais. Ir tada įstatymai, kurie atrodys žiaurus ar keisti, akimirksniu taps daug suprantamesni. Kaip matote, Dievas stumia Izraelį į aukštesnį teisingumo lygmenį, kokio lig tol nėra buvę. Tad pabandykite išvelgti, kokie pagrindiniai išminties ar teisingumo principai glūdi kiekviename atskirame įstatyme ir atrasite iš tiesų gilių dalykų. Taigi jums papildoma užduotis. Suraskite, kaip apaštalas Paulius panašiai elgėsi savo pirmajame laiške korintiečiams, 9 skyriaus 9 eilutėje, cituodamas pakartoto įstatymo 25 skyriaus 4 eilutę. Tai iš tiesų įdomu. Grįžkime prie Mozės. Kai šis išvardė visus įstatymus, paskelbė galutinį reikalavimą, kad Izraelis privalo klausyti savo Dievo ir jį mylėti. Pirmiausia, Mozė pareiškė įspėjimą, o po to ultimatumą. Jei Izraelis klausys Dievo ir jam paklus, viskas bus puiku, jis taps gausiai palaimintas. Tačiau jei neklausys ir maištaus, gresia badas, netektis ir galiausiai ištrėmimas. Tada Mozė ragina apsispręsti. Jis sako, šiandien leidžiu tau pasirinkti gyvenimą ir gėrį, ar blogį ir mirtį. Tad pasirink gyvenimą, mylėdamas viešpatį savo Dievą ir klausydamas jo. Tačiau po to Mozė tarė, aš žinau, kad man mirus, jūs elgsitės piktai ir nusigręšite nuo Dievo, ir būsite ištremti. Tai nelabai malonu, tačiau Mozė dešimtmečius praleido su šiais žmonėmis ir tampa aišku, jog jis neturi labai didelių vilčių jų atžvilgių. Tačiau ne viskas prarasta. Vieną dieną Izraeliui esančiam tremtyje, Mozė sako, jog jie bet kada gali atsigręžti į savo Dievą, kuris apipjaustys tavo širdį, kad mylėtum jį visą širdimi ir visą sielą ir gyventum. Ši vaizdinga metafora atskleidžia, kad kažkas iš esmės negerai Izraelio širdžiai. Ji užsispyrus ir kieta, tačiau lygiai tas pat tinka ir visos žmonijos širdžiai. Tai siekia maištą sode. Žmonės atsiskyrė nuo Dievo. Jie norėjo patys spręsti, kas yra gero, kas bloga, taip sugriaudami gerą į Dievo pasaulį. Tačiau vieną dieną Mozė tarė, jog Dievas kažką padarys, kad pakeistų savo žmonių širdis taip, jog jie galėtų iš tiesų jo klausyti ir mylėti visą širdimi, bei būtų sugražinti atgal į tikrąjį gyvenimą. Šį pažadą naujos širdies viltį perėma vėlesni Biblijos pranašai – Jeremijas ir Ezekielis. Taigi Mozė baigė savo kalbą perspėjimo, o vėliau palaiminimo giesme, tada užlipa į kalną ir miršta. Tora artėja prie pabaigos, atsiskleidžia visos pagrindinės Biblijos pasakojimo siužeto įtampos, tačiau galutinai lieka neišspręstos. Tad kadagi moters palikuonis ateis nugalėti blogį, arba kaipgi Dievas ketina išgelbėti pasaulį ir palaiminti visas tautas per šią šeimą, ir kaip gali Dievo šventumas būti sutaikintas su žmonėmis, kurie nuolat maištauja, ir kaip Dievas perkeis žmonių širdis. Taigi skaitykite toliau ir sužinosite. Tačiau šiam kartui štai apie ką yra pakartoto įstatymo knyga. Vertė Jurga Žiugždienė, įgarsino Rimas Macevičius.